Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labas rytas, žinių radijo klausytojai. Čia tokius, spėjau, visus jau po truputį apima kalėdinę nuotaiką. Žiūriu, Seimą irgi apima tokią kalėdinę nuotaiką, noras visiems būti geriems. O mes pašnekėsim apie du dalykus šiandien, apie tai, kokie bus kiti metai. Bet prieš tai dar pakalbėsim apie tą biudžetą ir perskirstimą. Ir turime šiandien studiją Indrę Genytę Pikčienę iš Luminor. Sveiki, Indrė. Labai diena. Tai visą šitą temą pasufliravau su kolega Žygimantas Maurisas. Čia pasakė, kad Lietuvoje perskirstimas nėra toks mažas, kaip atrodo. Tai man ta mintis labai patinka, nes mes irgi kažką panašaus esam skaičiavę. Bet tai kokia jo mintis, dėl ko tas perskirstimas nėra toks mažas, kaip atrodo iš tikrųjų? Na, iš tikrųjų visi perskirstimą bando vertinti kaip apskritai bendra valdžios sektoriaus išlaidų santykis su BVP. Tačiau reikėtų galbūt pasinagrinėti, kas po tuo slypi ir pasižiūrėti, kokia gi to struktūra. Ir jeigu mes atskirtume socialinės, sakykime, paskirties išlaidas nuo visų kitų valdžios sektoriaus funkcijų, kaip švietimas, sveikatos apsauga, gynyba, policija ir panašiai, tai atmetus socialinės reikmes, tas mūsų perskirstimas netoks ir mažas ir nuo ES vidurkio atsiliekame daug mažiau negu bendrai. Tai va, tai mūsų iš tikrųjų yra pakankamai skurdi socialinė sauga, socialinės išmokos, pensijos ir taip toliau. Tuo tarpu, kalbant apie kitas funkcijas, tai na, mūsų rodikliai yra ne taip ir nutolę nuo ES vidurkio, jeigu tarkim kalbėtume apie švietimo sektorių, tai netgi ir šiek tiek viršijame. Mhm. Ok, tai mintis yra, čia tokia keistas ginčas gaunasi tarp kairių ir dešinių ekonomistų. Kairių ekonomistai sako, žiūrėkite, mes surenkame per mažai mokesčių, Lietuvoje mokesčiai yra per maži, dėl to mažas perskirstimas, todėl ir visos problemos Lietuvoje kyla iš dėl mažo perskirstimo. Dabar jūs sakot, žiūrėkim ne į mokesčius, o žiūrėkim į išlaidas, kiek valstybė išleidžia, o ne kiek surenka, ir pagal tai tik tais pensijos yra mažos, o visas kitas yra apynormaliai. Nu, apie normaliai labai gal ir tikslus žodis, iš tikrųjų, tai panašiai mes ir sakome ir vis tik reikėtų galbūt taip, na, sakykime, pirmiausia pakalbėti apie tą mokesčių mokėjimą ir motivaciją juos mokėti. Aha. Nes vis tik mokesčių mokėtojai, kaip matome, kol kas nelabai tiki tuo mūsų bendru reikalu, kuris vadinasi valstybė. Ir tą puikiai iliustruoja emigracijos skaičiai. Emigracija yra pakankamai ženkli, tiek žmonių, vis daugiau tenka girdėti apie verslo emigraciją, nes matyti jiems taipogi čia kai kas nepatinka. Tai reiškia, kad na, ta tokia, sakykime, politinio elito krizė, politinio valdymo krizė, jinai vis tik Lietuvoje yra ir tai jau reiškia, na, natūraliai sąlygoje tam tikrus neigiamus valdžios valstybės tiesiog poveikius. Ir natūralu, kad kol ta krizė tęsis, kol nebus atkurtas pasitikėjimas, tai tol ir tęsis ir tol ta motivacija mokėti mokesčius jinai nebus didelė, o kol nebus didelė mokėti mokesčius motivacija, tol auks šešėlis ir kitos mano minėtos neigiamos tendencijos. Tai ką mes norime pasakyti? Mes norime pasakyti, kad pirmiausia, turi įvykti apsivalymas, turi įvykti ne imitacinės, o rimtos struktūrinės reformos, kad po reformos neišeitų mokytojai, sakykime, arba gydytojai streikuoti, nes akivaizdu, kad reforma nebuvo efektyvi, darbo užmokesčio augimas taip tų mokytojų ir nepalietė, ir efektyvumo problemos išspręstos nebuvo. Tai reformos turi įvykti ir turi būti atkurtas, sakykime, visuomenės pasitikėjimas valdytojais, kad jie sugeba tą daryti. Ir tik tada galbūt galima pretenduoti į kažkokias didesnės mokestinės ambicijas, nes šiuo metu vis tik turime pakankamai vis dar aukštai apmokestintą darbo jėgą ir tai, na, man atrodo, turėtų būti pakankama. Ir matome, kad tai pakankama, nes vis tik ir tie santykiai su ES vidurkiu rodo, kad vis tik mūsų, vat, kaip jau minėjau, socialinės rytis galbūt tikrai labai nukenčia, bet švietimas, sveikatos apsauga ir kitos funkcijos jos lėšų gauna tik šiek tiek mažiau vidutiniškai negu ES. Bet čia maždaug dvi tokias mintis išsiskiria. Viena būtų, viskas būtų gerai, jeigu surinktumėm daugiau mokesčių, bet vat, jūs, Indrė, sakot, kol žmonės netikės, tol tų mokesčių daugiau ir neišėjai surinkti.
pusėje, ar ne? Nu, viena linija. Ir kita linija būtų, jeigu aš teisingai suprantu, kad gal ir visai pakankamai yra tų mokesčių surinkama, tik jie yra neefektyviai paskirstomi. Taip, taip, taip. Tikrai vat, du tokie momentai, kuriuos ir norėjau akcentuoti, kad iš tikrųjų matyt, kad to efektyvumo trūksta, tai akivaizdu, nes iš tikrųjų net ir buvo paskaičiuota, kad mokesčių, ta prasme, tas tiesioginės funkcijas, po kuriomis dangstomasi, kalbant apie viešųjų paslaugų finansavimą, tai yra šventos tokios specialybės kaip gydytojai, mokytojai, policininkai, gaisrininkai, tai juos išlaidų didėjimas pasiekia mažiausiai, viskas nusėda tarpinėse grandyse, administravime ar kitaip perskirstoma. Tikrai? Tai iš principo tai yra, na, man atrodo, kertinė Lietuvos problema ir kertinė bėda. Vis dar yra matyti nemažai ir nepotizmo atvejų, ir kišininkavimo atvejų, ir švogerizmo, ir kitokių korupcinių apraiškų, kuriuos reikėtų išvalyti. Ir kuomet korupcijos indeksas Lietuvoje kristals kaip reikiant, tada matyt galime kažką kalbėti apie pasitikėjimo valstybėje atkūrimą ir gyventojų pasitikėjimo valdžia didėjimą. Ir atitinkamai natūralu, kad tas seks ir mokesčių mokėjimas, nes nereikia manyti, kad žmonės iš principo blogi ir tų mokesčių mokėti nenori. Visi mes norime, kad ilguoju laikotarpiu Lietuva išauktų tas, sakykime, paaugliškus audros metus ir užauktų iki tvarios ir, sakykime, solidžios ekonomikos, galėtume lygiuotis tokia ekonomika kaip Danai, kaip Skandinavai ir panašiai. Bet mes dar visi esame paauglystėje ir vis dar... Paauglystė, kuria prasme paauglystė, nes vėlgi čia galima dvi skirtingas linijas išskirti. Viena būtų paauglystė esame ta, kad neva tai pas mus mokesčiai per maži ir dėl to jų mažai surenkama. Kita linija, kad niekas nenori mokėti mokesčių ir dėl to jų yra mažai surenkama. Tai kuri būtų? Čia toks uždaras ratas, vis tik tai negalima sakyti arba taip, arba taip. Ir taip, ir taip. Mokesčiai yra, na, jie nėra iš principo maži, nėra jau tokie ir maži, bet jų surinkimas labai mažas. Ir surinkimas mažas dėl mano minėto nepasitikėjimo. Ir kol tas nepasitikėjimas tęsis, tai natūralu, kad ir šešėlį turėsime ir tą užsisukusį mokesčių vengimą, nusivylimą, emigraciją ir panašiai. Mhm. Gerai, tai grįžkime dar gal tos prie pagrindinės minties, tai ar galima sutraukti jūsų ir jūsų kolegos argumentą, kad realiai Lietuvoje viskas gerai, išskyrus tai, kad pensijos mažos? Nu, aišku, galime kapstytis ir detalizuoti ir tikrai Lietuvoje tikrai nėra viskas gerai, tai toli gražu. Bet kalbant apie biudžeto išlaidas. Tai apie biudžeto išlaidas mes ir sakome, kad nėra gerai, kad jos yra nemažos, tiek ypač kalbant, jeigu čia dabar tokia karšta tema apie švietimą, jos santykinai palyginti su Europos Sąjunga yra netgi didesnis, bet su jomis tikrai nėra viskas gerai, nes jos nepasiekia mokytojų, jos yra valdomos neefektyviai, tas matyti ir pats tinklas švietimo sektoriaus yra neefektyvus ir gal reikėtų pagalvoti, ar tam tikrose, sakykime, regioninėse mokyklose tiesiog švietimo procesas yra tik imituojamas, kad tai yra tik iliuzija tėvams parduodama, o iš tikrųjų vaikų išsilavinimo lygis jis nekyla. Gal vertėtų, sakykime, sutraukti tinklą ir pasirūpinti daug efektyvesnius, sakykime, transportavimo vaikų į švietimo įstaigas modelių. Tai vat tiesiog reikėtų matyti iš principo pakeisti požiūrį ir neišlaikyti nekilnojamo turto, kuriame mokosi po keletą vaikų ir juos mokina po panašus skaičius pedagogų. Tai nėra efektyvu ir mūsų šaliai tai yra prabanga. Nu, tikrai taip, galiu patvirtinti, patys nekartą esame skaičiavę, kad yra Lietuvoje mokyklų, net ne viena ir ne dvi, man atrodo, ar 10%, ar dabar gal 5%, kur viena moksleivių tenka daugiau negu 500 kvadratinių metrų. Tai tokioje mokykloje moksleivių sutikti yra kaip gyvūna miške. Na taip. Retenybė. Gerai, dar vieną vat mintį jūs minėjot, esą dėl to, kad kitos šalis turi didelę skolą, tada tai skolai reikia jiems surinkti daug mokesčių, kad aptarnauti. Statistiškai atrodo, kad buvo surinkti mokesčiai ir jie skirsti perskirstimui, tarkim, atlyginimui ir visam kitam, o iš tikrųjų jie išeina skolai.
Tai iš principo skolą galima aptarnauti dviem būdais. Arba iš biudžeto pajamų, arba skolinantis papildomai dar finansų rinkose ir auginant dar tą skolą aukštyn. Tai taip. Tai žinoma, tos skolos yra didelės, bet galbūt nereikėtų mums čia taip džiaugtis tą žemą skolą ir vien dėkoti tam, kad mūsų galbūt mokesčiai šiek tiek mažesni, bet tiesiog mūsų ir istorija yra daug trumpesnė tai skolai susikrauti. Tai nežinia, kokia ta mūsų skola bus ateityje ir jeigu mes tikrai labai norėsime, plačiai užsimosime, sakykime, finansuoti viešasias paslaugas, tai natūralu, kad ir tuo pačiu nemotyvuosime privataus sektoriaus mokėti mokesčius savo viešojo sektoriaus funkcijų efektyvumu, tai natūralu, kad skola taipogi dėl to kils. Jo, aš tik priminsiu, kad per krizę mes per 3 metus, man atrodo, patrigubinome valstybės skolą ir vis dar nemažė, jeigu skaičiuojant eurais, o ne procentais nuo BVP. Gerai, pereikim prie tos smagesnės temos, tai kokie bus kiti metai? Na taip, ta smagesnė tema, jinai vis tik nėra jau tokia labai ir smagi, nes kiti metai, kiti metai neša daug neapibrieštumo iš tikrųjų. Ir tas neapibrieštumas ateina iš išorės. Tai nėra mūsų vidinis šalies makroekonominis neapibrieštumas, nes vis tik, jeigu lygintume su ta pačia 2009 metų krize, tai ateinančiam sunkmečiui Lietuva šiandien yra daug geriau pasiruošus, mūsų sportinė forma yra geresnė. Aha, kuom? Va, tas man labai daug. Taip, kuom? Tai iš tikrųjų yra ekonomistų labai mėgstami du rodikliai, tai yra viešųjų finansų balansas ir einamosios sąskaitos balansas. Ir šie balansai prieš 2009 metų krizę buvo labai neigiami, tai buvo gilus deficitai, rodantis, kad tiek viešasis sektorius gyvena ne pagal savo išgalės, tiek ir visa ekonomika eksportuodama, dirbdama išoriai, investuodama, uždirba nepakankamai, kad padengtų išlaidas ateinančių finansinių srautų. Žiūrėjau, mes turėjom biudžeto deficitą ir prekybos deficitą. Ir prekybos deficitą. Nu, ne tik prekybos, bet, kaip jau minėjau, prekybos, paslaugų, prekybos, darbo santykių, finansinių srautų deficitus. Tai reiškia, kad, na, iš tikrųjų, gyvenome ne taip, kaip turėjome, man labai per daug optimistiškai vertinome savo ateities perspektyvas ir gyvenome ateities sąskaitą. Šiandien taip nėra, šitie du deficitai yra netgi teigiami šiek tiek ir tai yra tikrai gera žinia rodanti, kad na, mes atsakingai ruošiamės ateičiai. Aišku, visada galima atsakingiau, dabar labai daug kritikuojame valdžią už tai, kad galbūt reikėjo didesnius rezervus pakilimo laikotarpiu sukaupti ir tas būtų tikrai labai sveikintina, nes kaip žinia, estai, pavyzdžiui, 2009 metų krizei pasiruošė labai puikiai, buvo sukaupę 14% nuo BVP finansinį rezervą ir jis juos tikrai labai puikiai išgelbėjo. Bet vis tik tas pakilimas pastarųjų metų jis nebuvo toksai jau rožėm klotas, turėjome ir geopolitinį, sakykime, konfliktą, kuris Lietuvą prispaudė stipriausiai Europos Sąjungoje. Mūsų eksportas nukentėjo labiausiai ir iš tikrųjų tų iššūkių buvo ne vienas, tad ir tai yra gerai, kad pastaruosius keletą metų mums sekasi tikrai neblogai balansuoti viešuosius finansus ir bent jau kažkokį rezervą pradėti kaupti. Aha, tai mintis buvo gerai, kad Lietuvoje viskas kaip ir neblogai, taip, bet kaimynai blogi, ar ne? Bet, na, gal ne tie kaimynai, kiek apskritai bendra tokia geopolitinė situacija, nes vis tik, jeigu jau taip kiltume į tą tokį paukščio skrydį, į tą makro skrydį, tai matome tikrai nemažai vadinamųjų rizikos židinių. Vis dar tvyro pakankamai didelį įtampą tarp Jungtinių Amerikos valstijų ir Kinijos ir ta prekybos karų saga jinai tęsiasi, nepaisant dabar sudaryto tam tikros susitarimo, tam tikrų paliaubų, bet na, šitas neapibrieštumas, jisai vienareikšmiškai veikia verslo lūkesčius. Ir kuomet verslas, kuomet gyventojai, kuomet visi ekonomikos dalyviai taip abejoja dėl ekonomikos augimo ateityje, jie natūralu, kad ir keičia savo elgseną, jie stengiasi galbūt daugiau taupyti, galbūt mažiau vartoti, galbūt neinvestuoti į ateities plėtrą ar į atsinaujinimą gamybos. Ir tokia elgsena, jinai pati savaime kaip ir programuoja ekonomikos lėtėjimą, nes kuomet visi šitaip santūriau vartoja, santūriau išlaidauja, tai ekonomika jau vieno to auga lėčiau. Aš turbūt nutrauksiu, pamenu, prieš 10 metų, ar 2007 buvo, ar 2008,
buvo viena frazė, kad, na, vėlgi JAV ateina nekilnojamo turto krizė ir buvo sakoma, nu tai Lietuvos tai nepalies, nes kiekgi lietuviai turi JAV būstą nusipirkę. Aha. Na, tokia mintis buvo. Tai lygiai dabar, vat, jūs sakot, taip iš šono klausantis, ar ne, JAV su Kinija prekiauja ir kariauja dėl prekybos, vieni kitie muitus nori uždėti. Prie ko čia Lietuva? Nei mes su Kinija daug kariavom, nei mes čia su JAV ypatingai daug prekiaujam. Na, iš tikrųjų, nei su viena, nei su kita mes labai čia neprekiaujam, nekariaujam tuo labiau. Bet iš tikrųjų, tai viskas labai susiję. Pasaulis yra labai globalus ir labai stipri žaidėja pasaulio tarptautinėje prekyboje yra eurozona, ypatingai Vokietija. Ir Vokietijos ekonomikos pulsas vienareikšmiškai tiesiogiai priklauso nuo pasaulio prekybos augimo arba kritimo. O Vokietija yra mūsų viena kertinių eksporto rinkų ir tai tiesiogiai jau mūsų veikia. Jau tai yra tiesiogiai mums svarbu. Apskritai Europos Sąjunga Lietuva eksportuoja 2/3 savo eksporto. Jeigu kalbėtume apie lietuviškos kilmės prekes, tai tas procentas dar aukštesnis. Tai kuomet tos mūsų rinkos, kaip jau minėjau, kuomet juose lūkesčiai prastėja, visi mažiau vartoja, mažiau investuoja, tai reiškia, kad ir apetitas mūsų eksportui, natūralu, kad jis yra mažesnis. Ir mums, kaip mažai atvirai ekonomikai, tai yra labai svarbu. Ir apskritai, jeigu dabar jau taip nekalbant apie labai globalius dalykus, tai jau vien tai, kas darosi pačioje Europos Sąjungoje, yra na, kelias šiokių tokių rimtų susirūpinimų. Čia, žodžiu, antra grėsmė. Ar ne? Antra grėsmė, taip. Tai, ir ta grėsmė tokia ne viena lytė, nes vis tik Europos Sąjunga dabar išgyvena irgi tam tikrą fragmentacijos laikotarpį, ne vieningumo laikotarpį. Yra daugybė idėjinių nesantaikų, jau vien ką reiškia Brexitas, vien ką reiškia Italija. Italija, matyt, verta irgi ne keleto minučių, nes tai yra itin problematiška situacija. Pasižiūrėkime, tai yra antra pagal dydį skolą turinti valstybė, jinai yra itin stipriai prasiskolinusi, jinai yra nekonkurencinga, ekonomika auga itin lietai net ir bumo laikotarpiu, tai reiškia, šalies ekonomika yra nepajėgi tą skolą tempti. Ir štai už to šalies vairo atsistoja tokia partija, kuri vietoj to, kad na, kažkaip stengtųsi prikelti ekonomiką ar susitvarkyti viešuosius finansus, jinai pasiūlo dar didesnio išlaidavimo plano Europos komisijai. Tai reiškia, kad dar didesnį biudžeto deficitą, negu Europos komisija buvo norėjusi, kad Italija turėtų. Ir tai sukuria labai rimtą priešpriešą. Finansų rinkos jau dabar, na, vienareikšmiškai Italija smerkia ir išparduoda Italijos obligacijas. Tai reiškia, kad na, Italijos perspektyvomis ir tvare ateitimi netiki. Dėl to vienareikšmiškai Italijos skola brangsta, jos aptarnavimas brangsta, nes pajamingumai šauna į viršų ir užsisuka toks, sakykime, labai netvarus uždaras ratas, kuris gali Italijai tikrai labai prastai pasibaigti. Bet gerai, tai tarkim, čia rodo Italijos valdžios nesugebėjimą tvarkytis taip namuose, ar ne? Bet tarkim, itališkos įmonės, nors pačios, kur Ferrari gamina, nežinau, Fiatus ir panašiai. Nuo to, ar tai tiesiogiai jas palies? Na tai tiesiogiai, aš nežinau, mums nelabai turėtų gal tiesiogiai rūpėti, kaip Ferrari palies, bet mus kaip eurozonos narė, tai natūralu, kad tai įtakoja, nes jeigu Italijoje, tarkim, prasidėtų rimtos fiskalinės problemos, nemokumo problemos, tai Italiją turėtume gelbėti visi, kaip eurozonos nariai. Ir Italija, tai ne Graikija, Italijos BVP yra 10-dalis Europos eurozonos. Tai iš tikrųjų jau daug rimtesnė ekonomika, daug rimtesnis banginis. Ir tą banginį kažkaip saugiai išlaviruoti bus daug labiau problematiškai, ypač kai pati valdžia nėra suinteresuota tuo. Nes jau pasitalus irgi atsiranda politikų, kurie sako, velniop tą Europos Sąjungą, maždaug eikim lauk ir tada viskas bus gerai. Ir mūsų kolegos, ką tik Italijoje tokį darbą, ar vadinkime analizę, ką tik išspausdino, kurios esmė, kad Italijos išėjimas iš Europos Sąjungos, jeigu toks būtų, tai nuo to nieko geriau nebūtų, viskas būtų tik blogiau. Na, apskritai jau tada atsiranda matyta abejonė viso šito tokio regiono, kaip eurozona, kaip Europos Sąjunga, perspektyva, nes jeigu jau bėga Jungtinė karalystė iš Europos Sąjungos, jeigu atsiskiria Italija, Graikija, va ten spurda, tai natūralu, kad
tai sukelia matyti tokių minčių ir kitoms šalims ir to tokio vienybės, vieningumo ir susitarimo jau ateity bus mažiau. Šalis kitos pamatys, kad na, galima užsispirti ir tada galima kažką gal išsiderėti, o jeigu nepavyksta išsiderėti, gal tada geriau atsiskirti ir gali likti tik tai Vokietija ir jaunosios narės tokios. Tai gal neblogiausias variantas. Gerai, tai turime, žodžiu, du grėsmės židinius, tai JAV ir Kinijos nesutarimai, tada dalykai eurozonoje. Kuo dar tūlam piliečių reikėtų nerimauti ateinančiais metais? Na, iš tikrųjų, kol kas, tai taipogi mums nemažai kenkia priklausomybė vis dar tampri nuo Rusijos, nes atrodo jau geopolitinis konfliktas po 14 metų tą nepriklausomybę pakankamai sumažino ir lietuviškos kilmės prekių kontekste jinai labai stipriai susitraukė, tačiau Lietuva vis dar tampriai priklausoma paslaugų eksporto kontekste ir reeksporto. Nes Lietuva... Žodžiu, mes paslaugas ir Rusiją eksportuojame. Paslaugas tai yra transporto paslaugas. Mes vis dar pakankamai stipriai išnaudojame savo kaip rytų vakarų sakykime, koridoriaus vaidmenį ir tas tranzitinis mūsų buvimas pats savaime, jis ir duoda tą priklausomybę. Į Rusiją mes vis dar eksportuojame apie 12% savo transporto, savo paslaugų, kuriuose vyrauja transportas. Tai, o apie reeksportą kalbant, tai apie trečdalį. Tai kas yra reeksportas? Reeksportas tai yra prekės, kurių mes patys nesukūrėme, bet kurias mes importuojame iš kitur ir pervežame į kitur. Tiesiog tranzitas, tranzitinis srautas. Tai va, tai ta priklausomybė nuo Rusijos, jinai jau matosi, pavyzdžiui, trečią ketvirtį mūsų paslaugų eksportas realia apimtimi netgi krito per metus. Tai rodo vat, kažkokią neigiamą tendenciją makroekonominiuose skaičiuose. Ir iš tikrųjų tam turėjo įtakos daug reikšmingų, sakykime, įvykių, tiek geopolitinis fonas, tiek valiutos kurso nuvertėjimas Rusijoje, tiek ir tų sankcijų padidėjimas. Na, ir besikeičiantis, sakykime, makroekonominiai sprendimai kitiems metams, tiek kalbant apie pinigų politiką, tiek apie fiskalinę. Tad, na, ta ekonomika vis dar jinai turi rimtų bėdų, augimas labai žemas ir tos problemos natūralu, kad transliuojasi mums kaip norintiems parduoti nors ir ne savo prekes, bet savo paslaugas tai rinkai. Gerai, tai Amerika, Kinija, Europa, Rusija, dar kas nors, nes turim porą minučių. Dar kas nors, tai irgi reikėtų pakalbėti, matyt, apie pinigų politiką, apie tai, kad kitais jau šiemet baigėsi kiekybinis skatinimas eurozonoje, Jungtinės Amerikos valstijos didina palūkanų normas, Europos centrinis bankas manoma, kad pradės didinti kitąmet ir tai taipogi yra rimtas pasikeitimas, rimtas išbandymas ir ypač šiuo momentu, kuomet kalbama apie ekonomikos tam tikrą augimo sulėtėjimą visame pasaulyje. Nes tai yra tam augimo nepalaikanti politika, tai yra būtent augimą slopinanti politika, kuomet keliamos palūkanos. Tai iš tikrųjų labai didelis klausimas Europos centriniam bankui, nes jisai susiduria su tokiu keista situacija, kuomet jis išnaudojo visą savo gyvybinį arsenalą ir jau norėtų kažką keisti, bet tas arsenalas panašu, kad rezultatų taip ir nedavė. Ir nebuvo tokie ilgalaikiai, kaip visi tikėjosi. Taip, nebuvo tokie ilgalaikiai, kaip tikėjosi, bet jis tų, to prasme, papildomų kažkokių vaistukų jau ir nebeturi. Tai irgi yra rimta problema ir tai gali sukurti tam tikrų rimtų iššūkių. Tai kiek BVP augs kitais metais? Nu, mes manome, kad tuo bazinio scenarijaus atveju, jeigu šitos mano įvardintos rizikos jos ir toliau rusens, bet neįsiplieks ir nesukurs kažkokio domino efekto, tai BVP turėtų kilti 2,7%. Tai yra lėčiau nei šiemet, lėčiau daug nei pernai, bet vis tiek yra pakankamai neblogai. Tai va, ta gal mintim ir pabaikime, kad yra pakankamai neblogai ir tikėkime, kad pakankamai neblogai ir išliks. Tai priminsiu, kad šiandien apie biudžetą ir apie ateitį kalbėjome su Luminor analitike Indrė Genytė Pikčienė, o žinių radio klausytus raginu pasilikti su žinių radio. Greitai mūsų kasvaitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę žinių radio eterį, kur mes kaip ir kiekvieną trečiadienį aptarėme ką išmintingo ir ne tik šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame.
Taip, tai kaip jau žinote, Lietuvos piliečių galimybė įsigyti žemę yra pribota, jau dabar pagal veikiančius įstatymus, dabar eina įstatymo projektai, kur miškų nebegalėtų įsigyti žmonės, ir dabar yra trečias įstatymo projektas, kur nebegalės Lietuvos piliečiai įsigyti vandens telkinių. Paprastai tariant, kas yra siūloma, kad nuo po ar po 2019 metų lapkričio mėnesį visi didesni ežerai, pratekančios upės, pratekantys tvenkiniai ir visa kita būtų priskirti valstybinės reikšmės vidaus vandenims, o tai reiškia, kad o valstybinės reikšmės vandenis pagal nutilėjimą priklauso valstybei. Tai reiškia, nebent esate tuos dalykus įsigiję iki 2019 metų lapkričio pirmos dienos, jeigu juos esate įsigiję iki tada, tai dar galėsite jos būti jų savininkais, bet jeigu norėsite įsigyti kažkokį tai vandens telkinį po 19 metų lapkričio pirmos dienos, tai to padaryti nebegalėsite, jos galės įsigyti tik valstybė. Tai turbūt reikia... Čia galima daryti prielaidą, kad jeigu norėsit parduoti savo turimą, nežinau, tvenkinuką ar dar kažką po lapkričio pirmos dienos 19 metų, tai vienintelis pirkėjas irgi galės būti valstybė. Na čia panašiai kaip su žemės saugiklių statymu. Tai žodžiu, negalite turėti žemės, negalite turėti miško, negalite turėti vandens. Vienintelis dalykas, ką galėsite turėti, tai dirbtinis vandens telkinys nedidelio dydžio arba akvakultūros telkinys. Tai žodžiu, jeigu turite kūdrą prie namų, arba jeigu auginate karpius, tai tuos vandens telkinius galėsite turėti. Visa kita, iš esmės, bus valstybinės reikšmės vandens telkiniai ir priklausys valstybei. Kodėl? Kam? Visa tai nėra paaiškinama, tiesiog sakoma, kad gerai būtų, kad tie dalykai priklausytų valstybei. Aš nesuprantu, čia kažkoks yra labai keista transformacija Lietuvos vyksta. Iš laisvos Lietuvos, kur Lietuva priklauso žmonėms, mes einame prie Lietuvos, kur viskas priklauso valdžiai. Abejojame. Tai diskusijos, ką daryti su PVM-u nesibaigė ir štai ir eilinį kartą yra užregistruotas lengvatinis ar siūlymas turėti lengvatinį 5% dydžio PVM-ą visų rūšių meno ir kultūros renginiams, atskaitant parodos, cirką, muziejų, botanikos, zoologijos sodus, biletams ir taip toliau ir taip toliau. Iki šiol pasirodo, mes turėjom 5% dydžio PVM-ą nepelno organizacijoms. Taip pat 5% dydžio PVM-ą siūloma taikyti rašytojų, kompozitorių, režisierių ir atlikėjų honorarams. Ir projekto autorius čia Vytautas Juozapaitis, aiškinamajam rašte teigia, kad įgyvendinus pasiūlymą padidės kultūrinių paslaugų vartojimas, padidės mokesčių surinkimas ir tai bus papildytos biudžeto lėšos. Tai galima, aišku, tą 5% PVM taikyti, bet aš tada klausiu, kuo šita ūkio šaka yra pranašesnė už kitas. Nes argumentas, kad viena ūkio šaka nusipelnė kažko tai labiau negu kita, yra visiškai nelogiškas. Jeigu taiko mažą PVM vieniems, tai taikykime mažą PVM kitiems. Aš tik priminsiu, kad geriausias dalykas būtų daryti tai mažą PVM visiems ir galėtume pradėti nuo 18% PVM toks, koks buvo prieš krizę. Abejojame. Kalbant apie PVM, yra ir kitas siūlymas, eilinį kartą 9% PVM maistui, ir čia nebūtų nieko naujo, bet yra geras finansų ministerijos išaiškinimas. Tai žodžiu, tie, kas siūlo 9% dydžio PVM maistui, sako, kad na, ir produktai atpiks, ir žmonės daugiau maisto nupirks, ir tai žodžiu, kompensuos PVM praradimus. Ir tada finansų ministerija sako, kad na, tam, kad finansuoti PVM praradimus, reikėtų, kad žmonės suvalgytų dvigubai daugiau maisto ir tik tada PVM praradimai būtų kompensuojami. Toks linksmas, aišku, apsišaudimas tarp valdiškų institucijų. Man, kas šitoj situacijoje vėlgi nepatinka, tai labai gerai, kad finansų ministerija gina biudžetą ir vat, gan linksmai atsišaudo kolegoms sakydama, kad jeigu sakote, kad sumažinus PVM maistui PVM surinkimas nesumažės, jūs sakote, kad žmonės dvigubai daugiau suvalgys, tai šitie apsišaudimai viskas yra labai, labai gerai. Man tik klausimas, kas vėlgi vyriausybėje ar apskritai valdžioje va taip atsišaudo iš mokesčių mokėtojų pusės. Nesakau, gerai, kad finansų ministerija gina biudžeto interesus, bet kas gins mokesčių mokėtojų interesus. O priežasčių, dėl ko mokesčių sumažinti yra daug ir jos yra įvairios, ir pagrindinis dalykas tai, kad prekės atpiks arba žmonės jų galės nusipirkti daugiau ir daugiau pinigų pasiliks žmonių kišenėse. Ir tai yra didžiausias argumentas, tik man gaila, kad niekas jo nenaudoja ir niekas jo nesivadovauja. Pritariame. Taip,
Ryt Seimo nariams bus pateikti energetikos ministerijos parengti įstatymo projektai ir čia pora mažų, bet gerų dalykų. Tai pirma, kaip žinote, jau dabar kai kurie iš jūsų galite būti ne tik elektros vartotojais, bet ir elektros gamintojais. Reiškia, jeigu pasistatote mažą jėgainę ar ten saulės bateriją ar dar kažką iki 10 kW galios, tai jums realiai netgi nereikia gauti leidimo elektros energijos gamybai. Tai dabar kas yra siūloma, kad šito leidimo nereikėtų gauti, jeigu jūsų renginiai yra iki 30 kW galios. Reiškia, jeigu turite kažkokius tai įrengimus ar kuriate įrengimus, kurie gamins elektrą ir jie yra iki 300 kW galios, tai leidimo atskiro jums iš energetikos inspekcijos gauti nereikės. Ir tai, manau, yra geras pakeitimas, nes apskritai būtų galima klausti, kodėl apskritai reikėtų tokio dalyko kaip leidimo gaminti elektros energiją. Gi mes neprašome leidimo, pavyzdžiui, namie gaminti cepelinus ar užsikurti grilį. Be to, dar kitas yra palengvinimas, kad norint gauti šitą leidimą gaminti elektros energiją, jeigu, tarkim, turite didesnius negu 30 kW galios objektus, jums reikės suteikti tiesiog pateikti mažiau dokumentų. Tai yra, nebereikės dokumento įrodančio, kad pastatytas naujas ar objektas yra užbaigtas ir taip pat nebereikės techninės būklės patikrinimo pažymos, kur jums ta pati inspekcija ir išduoda. Tai žodžiu, vyksta du geri dalykai. Vienas, galėsite gaminti elektros energiją ir nereikės leidimo. Antras, jeigu jūsų elektros įrenginiai yra dideli, virš 300 kW, reikės mažiau popierių. Puikus du pakeitimai, taip ir toliau. Stebime valdžią. Tai va, žinokit, jau buvo paskutinė šiais metais mūsų laida, tai džiaugiuosi, kad buvote su mumis šiais metais, būkite ir kitais. Mes ir toliau nagrinėsime, ką išmintingo ir nebūtinai pasiūlė valdžia ir tą pradėsime daryti sausio 2 dieną, tai iki susitikimo, iki tada, o tuo metu turėkite geras kūčias, kalėdas, naujus metus ir visą tarp šventinį laikotarpį. Iki. Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas.